Taigi, sveiki visi, su jumis MCCraft Ignas ir šiandieną filmuoju dar vieną Minecraft video. Taigi, video epizodas numeris 5 ir šiandieną mes filmuojame. Ką tik sakiau, nu ble, ką tu čia nusišneki? Tai pagaliau baigiam su savo namu. Taip, baigiam su savo namu, tikrai gražus namas, man patiko labai. Ir jo, tai galim persinešinėti šiek tiek savo daiktus, nors jau ir tai visus beveik persinešėm. Tai liko tikrai nedaug ir galėsim pradėti su sistemom, bet aišku, dar nesidomėjau apie daug labai sistemų, tai ir nelabai aš žinau apie jas, tai galėsim pabandyti. Mums iš pradžių reikėtų nieko nebandyti, o eiti ir pradėti rinktis itemus, ta prasme, kasinėtis ir taip toliau. Nes mums dabar kaip ir nieko nesigaus, nieko absoliučiai nesigaus. Tai aš ir net neįsivaizduoju, žinokit, žmonės. Manau, mums reiktų eiti ir pradėti ten tos visokius dalykus kaip kasinėjimai. Suprantate, ne? Tai va. Tai ką mes čia dar turim gerą? Šiaip galėtume šiek tiek pasidaryti ir to maisto šaltinio. Nes mums dabar kaip ir labai mes stingam su to maistu. Tai va, turim bulvykių, siklikių, flax seed, tai čia nenaudosim šitų, nereikia. Jo. Gerai. Tai va, galim toliau pradėti ir ką norėjau pasakyti, tai einam pasidarysim savo. Reikia dar vieną varbenį. Daugiau neturim, ne. Galim pasidaryti vieną. Ir į apačią pasidėti, kad nereiktų vaikščioti. Gerai, taip. Nežinau, čia nais padėsiu, nes mums čia vietos tikrai daug yra šitam namuose. Ir darbus daugiau, nes tikrai neplanuojam vienoje iš toje hamurkį gyvent. Ir galėsime į toliau bandyti kažką kito. Tai man dar vandens reikia ir pačiam šį pavalgyti reiktų. Bet aš neturiu jau čia nieko, turiu obaliukų. Kaip ir nieko neturiu daugiau. Nu, kom padarysi dabar, tada reikia eit pasidaryti gal kybirus du. Nu ir galim tada eit. Abaliuką užvalgau. Ir kur vandenukus? Tenais. Vienintelis vandenukus, nu aišku, yra aplinkui, bet tenais nedaug, o šičia va daug. Nors mums tų kybirų net nereikia, iš tikrųjų žmonės, žiūrėk. Čia pasidarysim tokį, labai tokį kalm vietelę. Va, taip. Taip. Ir šiek tiek šitų akių. Vienas, du, trys, keturi, penkiai, šešiai. Nes mums reikia maisto, patys žinau. Tai va. Ir net neįsivaizduoju, nuo ko norėčiau pradėti viską. Ta prasme, ten tas maistas. Reikia pasižiūrėti, o ne maistas, o nuo ko pradėti šį čia būt. Blemba, ne to paspaudžiau. Gerai. Ir kągi mes čia galėtume padaryti pirmą, tai žiūrim, ar yra šitas. Wow, yes, yra LV Transformers, taip galėsim darytis MFS sistemą, nu čia tokia kaip ir elektrosistema. Ir jo, tai va. Ką šia dar gera, yra ką šia. Ir gera. Ką dar? Iš 19 itemų. Labai daug. Tankas, auto workbench, mining pipe, ką čia galima susirasti iš tikrųjų, kas čia. Builder, čia jaučiu, kad kažką stato, bet čia irgi elektros reikia. Va, electronic library, architect table. Turbinė controller. Kas čia? Lietuvių. Čia labai simple pasigamint šito. Philosopher's stone. Bet čia visai neblogai turbinė controller. Ir turbinė housing. Tai čia turėtų būti turbina kažkur. Kas šitą? Robot, lumberjack, full charge. Gerai.
Šis epizodas nebus toksai įdomus, nes jau žmonės iš karto mačiau, rašė komentarus, tik kelių video iš karto rašo, galėjau su mechanizmai pradėsi viską, tai tikrai žmonės, aš taip iš karto negaliu visko pradėti, nes man pačiam reikės susižinoti dar viską, nes pirmą kartą susiduriu su Tekit Legends, taip iškeli reikia ir atsiminti, nes aš iš tikrųjų, aš nesu filmavęs video apie Tekitą, Feed the Beast and Tekitas, bet suprantat, aš labai jau senai nelošiu, tai atsiprašau žmonės, man reikia priprasti ir tada galėsime viską daryti. Tai va, va, yra Carpenteris. Carpenter, yeah! Labai smagiai, galėsim daryti visokias formeles. Kas dar? Kas dar yra? Yra čia visokie tokie gerai viskas. Pipetė, Vrenčas, Farm Gearbox, kas čia? Forestry, o, ok, Forestry yra. O, mum tikrai prireiks Forestry. Jo. Bet, tik tas tada, po to, tada, kai prisirinksim itemų. Na, tai turbūt nebus įdomu, apskritai nebus įdomu žiūrėti, kaip aš maininu, tai aš tiesiog padarysiu tai už kadro, kada turėsiu laiko. Ir vėl, savaitės pradžia nauja. Pradžia nauja savaitės man, tai teks vėl mokslai, ir pato vėl galėsiu kelti video. Tai va. Tai čia tokiam pertraukom darau tas video. Žinokit žmonės, nes nėra laiko. Gerai, Nuclear Windmill Solar Panel, o šitas galbūt ir praveras, žinokit. Kas čia dar, Extractor, va, mums va šitų reikės. Tai, ką aš sakau, Electric Furnace. Tai ką aš sakau, tai mes ir pradėsime va šitų dalykų, bet mums pirma reiktų, kaip patys suprantate, daiktų. Daiktų, kurių mes neturim. Tai yra kaulas, koperis, sironas ir visas kitas, tai va, žmonės, aš tikrai dabar neįsiu ir nedarysiu čia, nesikasinėsiu, nes tikrai nėra laiko, ta prasme, visam šitam dalykom, kurį darysiu, ir apskritai jums bus nuobodu, tai aš geriau padaryčiau už kadro, ir jo, tai va, tai nenusminkit, bus viskas ok, ir bus tikrai viskas smagiai, tegul iškepa šitas, šlumštas, ir... Ką čia dar turim gerą? Turim va, Hobby Steam Engine. Žinoma, Steam per tik. Čia galim jau paleisti, jau turim energiją šiek tiek šaltinio. Pažiūrim Railcraft. Ok, o va, jei, visi tie yra engine'ai. Onshore Sentinel. Kai geras. Neblogas dalykas. Po to toliau vainu čia nais, nu čia jau nieko gero, kaip matau. Correct person, gerai, tada. Kaip ten tas vadinas? Galėskim. Furnace, tas šitas. Industrial craft. Tai tada turėtų būti industrial craft. Ne klasik, jeigu neklystu. Jeigu yra klasik, tai turėtų būti ir tada kažkas geresnio. Na, bet čia nesvarbu, bet vat, dirbsim tie šito dabar, kelis epizodus, gal daugiau. Nes čia yra pagrindinis dalykas, kurį mums reikės visam šitam šūdui. Ir tada perėsim prie visokių medžių fermų ir taip toliau. Tai dar, ko reikia pasižiūrėti, tai redstone, ar yra tas, ar yra. Jeigu nėra, tai nesam. Nėra, man atrodo. Iškelnės energy. Cell. Ne, nėra. Bet gal bus koks energijos šaltinis, kuris ten tie cell. Palauk, tai pasižiūrėsim cell. Yra battery cell. Pažiūrim redstone. Ai, nors jau žinom, nėra čia. Jo. Blin, net nežinau, ką čia padarys. Tada reikia pažiūrėti, gal kažkas čia nais bus. Mmm.
Čia visokie čestai, kurie mums bus tikrai priverstini pri... Puikti savo. Čia tai neblogs daiktas. Tai va, čia dabar toks kaip epizodas susipažinom su visko tokiu. Nes aš nelabai čia dar familiar esu su visu šitu, kas čia personal art anchor. Red matter. Aha. Nu jo. Šitokie pasigamintai. Dark matter. Vaik su. Šitai sunku. Gerai. Nenukrypstam nuo temos. Ir keliaujam toliau. Ir kaip čia šitus pasigamint? Sapphire. Ai, nederį galėsim nueiti. Sapphire'as yra labai vertingas materialas. Taip kad mums jo tikrai reikėtų. Kas čia deflektor? Tikrai nereikia. O, deflektor generator. Engineer's toolbox. Dar reikės porą užsirašyti va tokių. Nes tikrai praversimam. Darant sistemas ir taip toliau. Man dabar tik tai svarbu sužinot, kaip elektrą prasimuštų. Emitter. Na, aš dar pasižiūrėsiu, iš tikrųjų, pažiūrėjau. Energy condenser. Energy condenser, energy condenser, crystal. Va, energy condenser. Šitas turėtų būti tikrai labai geras daiktas. Palauk, čia nais iš Project E. Tai tada vat, mums viso šito dalyko reikės. At Project E. Projekte. Tai vat mums va šitų reikės, žinok, žmonės. Kad irgi norintas. Man atrodo, dėl tas energijas. Dabar nelabai žinau, bet man atrodo, kad mums šių dalykų reikės. Mobis Feel, Energy Collector. Nu, vat kažkas tokio. Ir, bet pagrinde, ko mums reikės, tai pala. Harvest. Žiūrėkit, nėra medžių fermos. Pala. Robot planter. Plants crops. Planter. Harvest. Oh, yay! BC Robotics. Mums reikia tada šitų. Yra, viskas yra mums gerai. BC Robotics. Gerai, žinom, kas čia yra. Robotics routing. Kažkas čia. Requester zone planner. Čia kaip zonas planuotojas, tai šitas čia pagrindinis dalykas, kurio mums reikės. Tada Ice Requesteris čia pagrindinis dalykas, kurios reikės. Ir vat pačio roboto, kurio reikės, kad pagamintų va štai šitus kakius. Ir redstone pačius bordus, va tokius. Tai bus labai lengva pasigaminti. Bet redstone board. What? Jo, tai vat tokius pačius šūdus, tai bus labai lengva pasigaminti. Pavyzdžiui, robotas, čia tas robotas įdedi čia, čia. Man atrodo, shaped crafting, kas čia. Assembly table reikės pasisliką. Nu, čia yra daug ko žmonės daryti, mums tai tikrai nenobodžiausiam kitus epizodus, tik tais, va, dabar čia pirmie epizodai tokie nuobodus. Ir paper, tai šitas gaminus susivirkinus, čia lengvai. Docking station. Robot bomber. Jau. Na, žodžiu, čia bus ką veikti. Bus ką veikti. Ir mums reikės energijos. O energijos gausim nuo, tikiuosi gausim nuo. Aš nežinau, man reikės pasidomėti, nes aš net neįsivaizduoju. Aš gal nuo energy condenser, nežinau, palaukit. Pipe. Žiūrėtum, distribution, addition, priority, gravity, switch fluid. Jo, čia bus sunku su energija. Pala, čia yra tie čipai, pala, tada tą pravėjimą, žinau. Nope. Va. Sandstone kinesis, o šitie visi pipe mums bus reikalingi.
Ne visi, bet bus reikalingi dauguma iš šitų. Šitie pagrindiniai pipai ir jie labai lengvai gaminasi, tai. Tai jo, ir aš pasidomėsiu apie štai tuos dalykus, kurie yra tenais, ir pradėsim viską daryti, kai aš turėsiu visus daiktus, jau, tapsime, kai jau turėsiu pakankamai daug resursų, su kuriais jau galima pradėti bus pabiškį dėti prieki, kelti prieki ir po to žiūrėsim, kaip dar bus toliau. Tai va. Ir jo. Nežinau, čia toks trumpas epizodas, nežinau, net nesugalvojau nieko, nes net ir neturėjau ką sugalvot. Copernugget. Net ir neturėjau ką sugalvot, kadangi patys supraskit, neturiu resursų. Tai va, todėl. Todėl ir yra taip. Bet galim pasigaminti torčių. Kad nebūtų taip čia tamsiai. Bet šiaip namas tai man labai gražus. Labai. Afigienai. Dar šį čia. Ir šį čia. Nu va, apšitėm namą savo. Ir išorė visai nebloga. Tai va, dar medelį paauks. Ui, išgazino, kokia ninja nušoka. Labai patinka namas man, labai. Turim savo arkliuką. Štai šį čia. Labas. Ką tu? Ir šį čia namo galas. Labai gražiai atrodo. Tai va. Nežinau, sakau, toks trumpas epizodas, net nespėjau nieko sugalvoti, nes neturiu resursų, tai atsiprašau žmonės ir ką galiu pasakyti, tik ačiū, kad žiūrėjote šitą epizodą, nepamirškite paspausti like, bei prenumeruoti mygtuką, pasidalinti su draugais ir laukti kito epizodo. Taip pat, jeigu turit kokių idėjų šiems epizodams, tai prašau, rašykite komentarus, nes man labai trūksta idėjų, kadangi yra naujas modpackas, yra nelabai susipažinęs, tai gal kai kurie iš jūsų jau yra susipažinęs su šitų modpackų ir gali man padėti, tai prašau, reiškite savo idėjas į komentarus, aš atsižvelgsiu ir jo, tai va, tai jūs būsite paminėtas mano video ir ką? See ya!